Vienas Seimo narys, Saulius Toma, savo laiku, man atrodo, Seimą prilygino mėšlo krūvai. Per tuos 5 mėnesius aš supratau vieną dalyką, kad visa mūsų valstybė panašėja į mėšlo krūvą. Kitaip ir nepasakysi. Korupcija, snoras, teismai, prokurorai, viskas bendroj krūvoj ir pradeda dvokti ir tada jau žmogus nebegali tylėti. O kai nebegali tylėti, turi ką pasakyti arba pasišnekėti su įdomiais ir protingais žmonėmis, kurie nevinioja žodžių į vatą ir sako tiesiai, šviesiai, kaip yra. Snoras, šildymas, taip toliau ir taip toliau ir taip toliau ir tokia arogancija sklindanti iš valdžios, kuri mum įrodinėja, kad viskas valstybė yra gerai. O štai vakar abonentas net sugebėjo nusividuriuoti, kad Vilniuje Garliavos nebus. O čia ką jo miestas, jis kaip nori taip daro savo mieste. Juk ir mes dar esame kažkokie gyventojai. Tiek jau to. Žinote, viduriavimą galima įvairiausiamis tabletėmis sustabdyti. O galų gale rinkimais ir žmonių nuomonę. Visa gali būti, gali trumpą laiką. Paskui arba cypė, arba užmarštis. Na, geriau pirmas variantas konkrečiam asmeniui. Taigi, šiandien mes kalbėsime tokia įdomia tema. Vasario 13 dieną bus atversta byla, kuri suskaldė Lietuvą į dvi dalis. Valdžia mum aiškina, pedofilijos nėra. Bet čia valdžia mum aiškina. Dabar klausimas. Arba daug klausimų, kurie iškilo stebint visą tą procesą. Vieniems jau nusibodo, kitiems ne. Tačiau jeigu yra klausimas ir nėra į jį atsakymo, tas klausimas pagimdo dar 10 000 klausimų. Ir viskas tampa dumblu. Arba ta pačia dvokiančia krūva. Ir kaip yra iš tiesų? Šiandien mūsų laidos tema bus ir klausimas, ar teismai marina pedofilijos bylą. Juk prisiminkime, prokuroras paplekšnojamas per petį už tai, kad paėmė 30 000 litų kyšį. Kryževičius su Gernelienė paplekšnoja per petį 4 teisėjams ir jie išvažiuoja. Visi kiti teisėjai lyg ir nekalti. Jie yra geri ir viską daro gerai, o kenčia žmonės. Todėl pristatau šio vakaro mūsų laidos dalyvius. Valdas Vasiliauskas, Lietuvos žinių vyriausiasis redaktorius, žurnalistas Tomas Dapkus, daktaras Darius Kulys bei politikos apžvalgininkas Vytautas Matulevičius. Dar kartą priminsiu jums klausimą, ar teismai marina pedofilijos bylą 1673 taip, 1674 ne. Na, o tuo tarpu iš karto sąmokslo teorijoje reklama, po kurios mes ir panagrinėsime visą tą grandinėlę, tą mūsų teisėsaugos, teisėkuros ir teisėjų korupcinį klaną, kuris daro viską taip, kaip naudinga jiems. O mes, kaip durneliai, galim tik paklapsėti ausimis. Mėlėjai, ar tai yra simptomatiška pagal sprendžiant arba nagrinėjant visą grandinėlę įvykių? Štai prokuroras paėmęs kyšį paleidžiamas, 4 teisėjai paleidžiami. Tai yra ar nenuostabu tai, kad mes galime tikėtis jog vasario 13 dieną, kada bus atversta vėlgi garsioji byla, kuri, kaip aš jau minėjau, yra suskaldžiusi visuomenė į dvi dalis. Mes iš jos galime nieko nesitikėti. Vėlgi. Tai iš tikrųjų, artėjantį vasario 13-ąjį prilygsta sausio 13-ąjį, nes sausio 13-ąjį irgi buvo mesti tankai prieš Lietuvos žmonės, remiantis TSRS konstituciją ir ginant įstatymus. Dabargi neva ginama teisinė valstybė ir remiantis... Ar neva ginama, ar neva teisinė? Neva teisinė valstybė ir neva ginama ir tuo remiantis prieš mergaitę, prieš jos globėją ir prieš visą visuomenę metama visa teisinė gale. Ir kodėl aš taip tvirtinu? Nes iš tikrųjų, ar galima sakyti, kad mūsų teismai, visa teisinė sistema tarnauja visuomeniai, visiems Lietuvos žmonėms, ar tik tai teisėjų ir prokurorų klanui? Ir šie jūsų jau įžangoje minėti pavyzdžiai, kai praėjusią savaitę prezidentė atleido 4 teisėjus Kauno, kurie teisingumai vykdė savo kabinetuose susitarimais, tai irgi varguoti galima vadinti teisingumu, nes jie išėjo savo norų ir tik kitą vieną teisėją, Almantą Lisauską. Čia tas, kuris dainuoja Australijoje dabar. Tas, kur atleis kaip pažeminusi teisėjų vardą ir visuomenė neaišku. Tai vadinasi, teisėjų klane
lygybės prieš įstatymą principas negalioja. Nes, vadinasi, vieną nepaklusnųjį sunaikina, o ištikimuosius palydi maloniai su minkšta pagalve. Ir tas pats galioja ir, tarkime, ir prokurorams, kad irgi jiems taikomi kažkokia specialioji teisė, nes iš tikrųjų, jeigu šią savaitę aukščiausias teismas savo sprendimu palieka laisvėje kyšininką ir reketininką, buvusį generalinės prokuratūros prokurorą Ernestą Vaitekūną, kuris nutvertas imantis 30 tūkstančių litų kyšį, ir tik tai kolegijos narys, aukščiausio teismo teisėjas Vytautas Greičius pareiškęs atskirą nuomonę, o du teisėjai Vytautas Masiokas ir Valerijus Čiučiulka paleidžia šitą kyšininką į laisvę, vadinasi, galima sakyti, kad Lietuvos temidė yra, tikrai yra nekla. Jinai pamatė Vaitekūną, žinomo ir labai turtingo tėvo sunelį. Čia Latgos vado. Taip, tai galima tik paklausti, kiek Lietuvos autorių honorarų kainavo šitą bylą. Ir iš tikrųjų mes galime kalbėti, kad ginama ne teisinė valstybė, o ginama teisinės valstybės karikatūra. Ir tie profesoriai, kurie gina teisės, jie irgi yra karikatūros. Ne, tai... nes iš tikrųjų tai yra ne teisinė valstybė, o yra kažkas tai... Tai o ką reikėjo daryti? Nu ką reikėjo daryti su tuo prokuroru? Nu, išteisino jį ir nieko, ramu. Na, jo neišteisino, jį nubaudė lygtinai, nes teismo nuomonė tai yra atsitiktinis ir mažareikšmis nusikaltimas. 30 tūkstančių litų yra atsitiktinis ir mažareikšmis nusikaltimas? Taip, ir dar tai buvo reketas, tai buvo žmonių įkliuvusių reketavimas, kad duotų sumokėtų prokurorui, na, padedančiam vykdyti teisingumą Lietuvos Respublikos vardu, kad jam sumokėtų 30 tūkstančių, bet... Pasižiūrėkim, kokias bylas šis prokuroras nagrinėjo. Jis nagrinėjo, jo specializacija buvo prekyba žmonėmis. Tai vadinasi, pačios jautriausios vakarų pasaulyje bylos, už kurias iš tikrųjų už šios nusikaltimus baudžiama stipriai. Lietuvoje yra liberalesni įstatymai negu Didžiojoje Britanijoje ir kitur. Lietuvoje gal iš vis įstatymo nebėra. Bet prokuroras, kuris turi gint grobiamus, išnaudojamus, pardavinėjamus žmonės Lietuvoje, jų likimais prekiavo. Ir Lietuvos temidė, du aukščiausiojo teismo teisėjai, apeliacinis teismas, pasakė, kad tai yra mažareikšmis įvykis. Ir užtenka tik lygtinio pabarimo iš esmės. Tai štai teisingumo vykdymų Lietuvoje, kad Lietuvos teismai ir apeliacinis ir aukščiausias teismas vykdo teisingumą, Lietuvos žmonės, paprastus Lietuvos žmonės, o dar labiau nukentėjusius ir dingusių jaunų žmonių ar dingusių merginų tėvus paguos, kad Lietuvos valstybė iš tikrųjų jais rūpinasi jų vaikais, šiuo atveju neįmanoma. Šiuo atveju Lietuvos Respublikos vardu teisingumui buvo suduotas labai stiprus smūgis, kaip beje ir keturių teisėjų atveju. Ir kas iš to? O galbūt tie teisėjai, kurie priėmė tokią nutartį, yra kažkur pakabinti, kažkokiose tai spec tarnybose, kurie galimai galbūt ir patys kažkur yra kažką paėmę, kažkokius pinigus. Ir tas pas prokuroras pasakė, mėlėjai, bus vienoks sprendimas, bus tai, bus kitoks sprendimas, jum patiem cypė. Tas gali būti, bet vis dėlto šitos valstybės mėšlo krūva neturėtume vadinti. Tai jau būtų nesąžininga, nepilietiška. Nu, bet ar ne, mes nesame bent pusę pėdos toje krūvoje? Mes turėtume, iš visų veiksmų. Mes turėtume padėti valytis šitai valstybei. Ir jeigu yra, na, mėšlinais batais vaikščiančių žmonių, po Lietuvą turėtume neleisti jiem lipti ant altoriaus. Tai vieną dar aspektą aš noriu iškelt vis dėlto teisėjų istoriją. Tų keturių. Iš tikrųjų, visuomeniai buvo pateikta, kad sistema valosi ir prezidentė labai rūščiai nubaudė keturis teisėjus. Tiesiog jie savo valia pasitraukė iš pareigų, nes iš tikrųjų fabrikavo teisingumą. Pagal prašymus jį vykdė, ne pagal įstatymus, o pagal asmeninius prašymus, kas nesuderinama su teismais. Aukščiausio teismo pirmininkas ir teisėjų tarybos pirmininkas Kryževičius pasakė, kad tai yra neteisėta. Ir kad sistema
pati sistema ieško išeičių ir imasi gerosios praktikos. Tai yra, čia kažkaip labai protingai, gerbiamas Dariau, kalbate. Ne, aš kalbu, kaip vyksta dabar. Tai gerai, važiuoja, kas yra geroji praktika? Tai aukščiausio teismo pirmininkas ir teisėjų tarybos pirmininkas paaiškina. Važiuoja teisėjų tarybos sekretorė ir tarėsi su teisėjais, kad jie išeitų savo norų, kad jie nenukentėtų. Bet pagal teismų įstatymą, jeigu tai ir teisėjai padaro nusikaltimą, yra jiems apkalta rengiama arba teismas ir prezidentė, atleidžia, jeigu jie pažeidė drausmę ir etiką, yra teisėjų etikos ir drausmės komisija ir teisėjų garbės teismas, kuris svarsto ir vienintelis gali nustatyti, ar pažeidė jie etiką ar ne. Ir tada svarstomi visi dalykai. Dabar teisėjų tarybos pirmininkas pasako, kad jie procedūrinio teisingumo nenori, bet jie dabar diegia gerąją praktiką teisėjai, susitarimų praktiką. Tai kai šitai pasako teisėjų tarybos pirmininkas, tai piliečiai, kurie nori gyventi teisiniai valstybei, kurie nori teisėjo atsakomybės ir apskritai tvarkos valstybėje, sužino, kad mes grįžtam į nomenklatūros laikus. Į gerosios nomenklatūrinės praktikos laikus ir tai bus, nes prezidentė šitai praktikai irgi pritarė. Na, bet prezidentė, tas pats Kryževičius yra ne vieną kartą šaukęs iš visų žiniasklaidos priemonių, kad Venckienė neturi teisės arba neturi nei teisės, nei moralinės teisės dirbti teisėje. Štai ten jinai yra bloga, kad kovoja už savo dukterėčią. O šitie 3-4 yra geri, net ir pažeidė visus etikos kodeksus. Šiuo atveju, matot, teisėjų tarybos pirmininkas neturėtų skelbti niekam nuosprendžio, nes pagal jokius įstatymus tai neturėtų būti. Šiaip teisėjų aukščiausio teismo pirmininkas einantis komentuoti atskirų bylų į televizijos laidas teisiniai valstybei, civilizuotam demokratiniam pasaulį, na, neįsivaizduojama atrakcija. Jūs, Tomai, kalbėjote su Kryževičium apie tų 4 teisėjų tokį gražų paprašymą išeiti, kad jie nenukentėtų. Taip, ir iš tikrųjų, na, paaiškinimai neatrodo labai įtikinamai teisėjų tarybos. Tai, kad paaiškinama, jog specialiųjų tyrimų tarnyba fiksavo pokalbius pono Lisausko kabinete apie tai, kad kiti teisėjai prašo padėti įvairiose bylose, ten derinama su dar didesniu viršininku. Kitam teisme matosi, jog tai, kad net skambinama į administracinį teismą pasikonsultuoti, rodo, kad veikia vėlgi ne tai, kad tokia grupė kaip mafinė struktūra, kad yra kažkoks bosas šone, kuris kas turi duoti leidimą. Bosas, na, įtarimas. Na, tai mes pasižiūrėkim paprastai, kad tai yra labai pasirodo, kad tai yra tikrai veikia panašiai kaip kriminalinė struktūra, juk čia teismai. Pradžiai teisėjai susitarė padėti vienas kitam priimti sprendimus. Jie įkliūna specialiųjų tyrimų tarnybai, specialiųjų tyrimų tarnyba atsiunčia medžiagą teisėjų tarybai. Ką daro teisėjų taryba, didesni viršininkai? Jie paima medžiagą ir tą liudija viešai tarybos vadovai. Važiuoja į Kauną, parodo medžiagą. Čia Garnelienė važiuoja. Taip, delegatė Garnelienė atvažiuoja, parodo medžiagą, sako, kad na, jūs turit problemą, jūs gali atleisti pažeminus vardą, dėl vieno teisėjo su prezidentūra neišsideri, ten vėliau paaiškėjo, kad jis apie prezidentę blogai telefonu kalbėjo, tai gal tos aplinkybės jam sutrukdė išeiti savo norų, o dėl 4 išsideri ir parodo, kad na, jūs vyrai turit atsistatydint. Ir tiesiog kaip veikia sistema? Jeigu tu įkliūni, tai didesni viršininkai tau padeda išeiti. Bet tai nusikaltimas, parodyti operatyvinę medžiagą. Na, Lietuvoje daug nusikaltimų daroma, bet niekas taip negalvoja. Bet važiuokim, kur yra tie teisėjai ir kas jie yra dabar. Paaiškėja tai, kad Lietuvos žinios parašė, atskleidė, jog tie teisėjai, ponas Gudynas, kuris beje teisėjų garbės teismo narys ir Kauno administracinio teismo pirmininkas, kuris išeina savo noru ir ponas Lisauskas blogai kalbės apie prezidentę, tai atleidžiamas, kartu su dviem įtakingiausiais civilinių bylų teisėjais, Česlovu Jakubausu aukščiausio teismo teisėju, labai įtakingu žmogumi ir apeliacinio teismo skyriaus pirmininku, yra Australijoje. Dainuoja, ilsisi Australijoje. Vėlgi, brangios kelionės, bent jau pono Ilisausko apylinkės teisėjų su jo atlyginimu. Na, vėlgi, jie ką tai parodo, kad tai yra labai
rimto klano žmonės. Česlovas Jokubauskas nesiilsi su apylinkių teisėjai. Jūs turite omenyje, kad jiem visai yra nusispjaut, jog vyksta jų veiklos nagrinėjimas, jie atleidžiami rimta iš darbo. Publika, jeigu pas juos važiuoja ponia Garnelė, nes šiaip dažniausiai išsikviečia pavaldinius, bet tai rimta publika, kuri Kaune įtakingi ir su specialiųjų tyrimų tarnybos medžiaga paklausimais pas juos atvažiuojama, jiem paaiškinama situacija, prieš tai suderinama su prezidentūra, jog jie gali patys išeiti. Na ir jie dalis išeina, ponas Lisauskas prašo posėdį atidėti, nes jis yra Australijoje, per daug užimtas, kad vyktų į tarybą. Tai turim tokią karikatūrą. Ir tai iš tiesų, na, yra dar vienas smūgis teismam, o po kelių dienų aukščiausiojo teismo baudžiamųjų bylų skyriaus kolegija paskelbė, jog įkliuvęs prokuroras Vaitiekūnas tai padarė, kaip ponas Kulys jau paminėjo, atsitiktinai. Nutarty parašyta, jog nereikia sureikšminti jo pareigų, kad apygardos teismas jį nuteisdamas realia laisvės atėmimo bausme sureikšmino jo pareigas, nes jis yra tik generalinės prokuratūros prokuroras. O nusikaltimas įvyko atsitiktinai. Žmogus važiavo pats į Kauną iš Vilniaus. Žmogus susitiko su jo sulaikyto, jo suimto artimaisiais ir sakė, arba jūs mokat, arba jis supus kalėjime. Ar jūs mėlėjai, ir toks žmogus yra paleidžiamas. Ar jūs girdė, ką mes ir ką kolegos pasakoja? Na, jūs pabandykite 100 litų paimti, arba galų gale Butkevičius už panašią sumą ne vienus metus praleido cypėje. Ir tai buvo tvarkoje, o čia prokuroras ir jis paleidžiamas. Ir tai yra atsitiktinai. Oi, netyčia aš paėmiau 30 tūkstančių. Na, jeigu netyčia, kaip sako, tai tada tu ir esi laisvas. Tai kokia valstybė, kokie teismai? Mielas Arnai, aš vis dėlto, kadangi stovim priešingose pusėse, žinoma, aš ne pedofilų klanui priklausau, bet vis dėlto norėčiau būti didesnis optimistas. Vis dėlto mes stovime ir kalbame apie teisėjus. Dar prieš kokį dešimtmetį už šitas kalbas visi būtume gavę, įskaitant laidos vedėją, po 10 tūkstančių bylą ir viso gero. Supranta, tai rodo, kad vis dėlto, kaip pasakyt, reikalai šiek tiek juda į priekį, bet kokia yra problema, kad teisingumo rūmas šiandien dega. Ir šitą teisingumo gaisrą sukėlė ta vadinamoji Garliavos istorija. O šiaip man šiomis dienomis apibūdinant mūsų situaciją yra, aš pateiksiu vieną tokį pavyzdį, kad būtų gyviau. Jūs žinot, šiandien Neringos Venckienės šalininkai parašė laišką generaliniam prokurorui ir jį paskelbė, ar ne? Ten minimas toks faktas, kad Stankūnaitė, tai yra mergaitės motina, ir Velionis Ūsas buvo tikrinami melo detektorium, taip? Ir tarsi tie rezultatai buvo jiems nepalankus. Bet dabar pažiūrėkime, šiomis dienomis irgi yra kai kurie pareigūnai aktyviai... Nepalankus, jie melavo. Taip, melavo. O dabar šiomis dienomis tikrinami melo detektoriumi finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vadovai. Ir kas įvyksta? Pasirodo, jie irgi lyg ir patikrinimo metu buvo nenuoširdus. Tačiau šį kartą, skirtingai nuo Stankūnaitės ir Ūso atveju, tai tampa pagrindu reikalauti FNTT vadovybės atsistatydinimo. Ir kas reikalauja to atsistatydinimo? Vidaus reikalų ministras, kuris kadaise pardavė svetimas akcijas ir įsidėjo pinigus į kišenę. Ir suklastojo dokumentų. Taip, aš, kai Lietuvos žinios apie tai parašė, aš maniau, kad čia yra, nu žinot, kas nesuklysta gyvenime, bet prisiminkit kokią antrą istoriją vėlgi su ministro patarėjai, kuris įkliuvo ir vėlgi buvo atleistas atgalinė data. Tai ministras, kuris yra pats kažkada pardavinėjęs jam nepriklausant į turtą ar dėjęsius pinigus į kišenę, reiškia nepasitikėjimą, atsiprašau, kitiems valstybės pareigūnams. Tai va čia yra šita situacija, man yra simbolinė. Tai tada jūs man atsakykite, Vytautai, jūs pats prieštaraujat pats savo. Jūs ką tik tai prieš 3 minutes pasakėte, kad viskas juda į priekį. Kas? Kurioj pozicijai ir kaip? Viskas juda į priekį. Štai čia, taip. Viskas juda į priekį todėl, kad pareigūnai ir tie patys teisėjai vienas po kito pradeda degti. Kaip tai sudegė jau, paskutiniai, tai pasakykit yra, man prašau, kaip sudegė 4 teisėjai? Man nesvarbu, kaip sudegė. Nu, man svarbu, kad yra keturiais mažiau. Aš nesutikčiau, nes vis dėlto mūsų teisingumas nuo Vytai tau labai puikiai gerai žinomos Jengylos bylos niekur nepajudėjo. Vis tiek Kėdainių teisingumas tapo toks pats garsus nuo tų laikų kaip Kėdainių blynai. Ir atsakingais momentais šitoj Garliavos istorijoje, kai tik tai civiliniai mergaitės globoj ateina lemiamas momentas, mūsų Lietuvos apeliacinis teismas iš karto šitą bylą
adresuoja Kėdainių teisėjams, motivuodami tuo, kad jie labiausiai susipažinę, kad jie turi didžiausią įdirbį, kuris garantuos, kad teisėjų klanų jokių staigmenų nebus ir jie suteisėjos taip, kaip reikia. Nors įdirbis teisė yra trūkumas, nes jie jau yra susiformavę nuomonę. Taip. Na, mato, tas teismas iš viso yra diskvalifikuotas demokratinėje erdvėje. Kuris teismas? Kėdainių? Kėdainių teismas. Tai ir Panevėžio tada. Jo pirmininkas teisėjas Kondratjevas, jo nutartis dėl mūsų valstybės piliečio Šarūno Paberalio, kur tas teismas jį persekiojo. Jungtinių Amerikos valstijų teismas šią praėjusią vasarą pripažino, kad tie persekiojimai, teisiniai persekiojimai buvo nepagrįsti. Tai yra Jungtinės Amerikos valstijos. Federalinis teismas. Federalinis teismas mūsų valstybės persekiojimą, beje, persekiojo ir generalinis prokuroras Valys, ne tik Valantinas, bet ir Valys kaip didelį nusikaltėlį. Paberalių. Taip, Paberalių, kuris dirbo Lietuvos valstybė, iš esmės prieš Viktorą Uspaskichą, gindamas Lietuvos valstybės interesus, mūsų saugumo greičiausiai išduotas pareigūnas. Kartu su Kėdainių teismu ir teisėjų Kondratjevu dorotas. Tai dabar pasižiūrėkit, kokias istorija. Šitos istorijos Kėdainių teismo nekomentuoja Lietuvos teisinis elitas iš viso. Šiaip, civilizuota valstybė turėtų sutelkti dėmesį ir pasiaiškinti, kodėl tokios nutartys buvo įmanomos. Kodėl mes kompromitavomės pasaulyje su tokiom nutartym. Apie tai tyla. Bet šiandien tas didysis teismų šamanas, kuris kalbasi su dvasiomis jau kurį laiką, vos ne 7 metus, jis pareiškia, kad Lietuvoje egzistuoja teisinis nihilizmas ir negali paprieštarauti, aš turiu minėjo kūrį. Taip, Tomai. Tai vis dėlto aš nesutikčiau su Vytautu Matulevičium, kad padėtis gerėja. Pažiūrėkim, kad keturiais teisėjais mažiau. Bet, pavyzdžiui, Australijos publika. Vienas iš jų yra apeliacinio teismo civilinių bylų skyriaus pirmininkas ponas Driukas. Tai jūs būtent ir kalbant apie poną Driuką, kuris visą laiką sako, kad skundai ponios Venskienės turi visą laiką būti nagrinėjami pono Kondratjevo teismo, nes ten didžiausias įdirbis byloj. Na, įdirbių byloj negali būti. Priešingai, teismas turi būti nešališkas. Bet Australijoje, štai su ponu Lisausku, jie šiuo metu atostogauja, medžioja ir dainuoja. Ir tos dainos girdis čia. Kitas pavyzdys. Vidaus reikalų ministras Raimondas Palaitis. Tai yra, na, žmogus ne tai, kad ne savo vietoj. Absoliutus skandalas. Žmogus klastojas dokumentus. Tas yra nustatyta prokuratūros ir specialiųjų tyrimų tarnybos Klaipėdos valdybos byloj. Ponas Jasaitis priešingai pasakė, kaip ir aukščiausias teismas, kad tai mažai reikšmiai dalykai. Na, kas nepaklastuoja tų dalykų, ar kas kišiuko nepaima 30 tūkstančių. Tai lygiai dabar ponas Palaitis reiškia nepasitikėjimus, politinius nepasitikėjimus teisėsaugos pareigūnais, sąžiningai dirbančiais teisėsaugos pareigūnais, kurie pakeitė korumpuotą FNTT vadovybę ir kai pajudėjo visos bylos, Gariūnų bylos, kitos bylos, iš karto kyla klyksmas iš kur? Iš Raimundo Palaičio ir liberal centristų. Ponas Palaitis matyt galėtų labiau paaiškinti, kas įsieja su ponu Šviniumi ir prieš darydamas tokius pareiškimus prieš Šviniaus tyrėjus. O kitas dar momentas, tai vėlgi, čia turbūt kleptomanija, ar kas čia, kaip kleptomanija ponui Palaičius tais klastojimais, vėlgi, iškyla faktas, kad jis kad jo patarėjas Armalis, Arūnas Armalis, girtas eilinį kartą, nes ne pirmą kartą yra fiksuotas siautėjantis bare, visą naktį, keletą kartų ten policijos pareigūnai kviesti, atleidžiamas galimai suklastojus dokumentus. O žinot, kur dabar yra pono Palaičio patarėjas ponas Armalis? Jis dirba ne su kuo kitu, o su žinomu valstybės saugumo departamento pareigūnu, slapto etatinių pareigūnų, Saulium Trečiakausku. Ir turi bendrą įmonę. Žmogų irgi išvyta iš valstybės tarnybos, sekta kaip galima Rusijos ekonominės žvalgybos agentą rinkusi medžiagą apie jūrų uostą. Ar tai, čia tas, kuris tą navigacijos įrenginį buvo? Taip, čia yra tas, kuris, dėl kurio negalima pastatyti naftos dujų terminalo, nes jis, štai žmogus dirbantis su Maskva, turi ten netikėtai vat, įsigyja kažkokį deviacijos įrenginį. Tai yra pono Palaičio komanda. Ir ponas Palaitis, Andriaus Kubiliaus vyriausybei, esant daliai Grybauskaitei prezidentė yra vidaus reikalų ministras. Žmogus, kuris klastoja dokumentus, kuris dirba neaišku su kuo ir dar neturi gėdos jausmo išeiti ir kažką komentuoti. Dabar kalbam apie atleidžiamuosius. Štai atsistatydino generalinio prokuroro pavaduotas jau antras. Ir kas numatytas į
generalinio prokuroro pavaduotojų. Štai spauda paskelbė apie tai, kad jį skiria Klaipėdos apygardos vyriausiai prokurorą kaip realiausią kandidatą Giedrių Danielių. Gal dėl grožės toks, kaip mergaitė, labai mielas. Ypač Valantinas įmėgdavo jūsų nekomandiruotės pasiimti dviesiai išvykti, labai, labai toks buvo artimas ryšys tarp jų. Gal į Filipinų? Ir vis dėlto ponas Danielius, tai yra žmogus, vėlgi regresas, žmogus artimai dirbęs su ta pačia buvusia korumpuota FNTT vadovybė, žmogus, kuris labai intensyvius kontaktus turi su ūkio banku. Gal galėtų paaiškinti, kodėl vos ne kiekvieną dieną jisai kalbasi su ūkio banko vadovais telefonu ir ką aptarinėja. Matyt, bus naudinga tokiam bankui turėti generalinio prokuroro pavaduotoją. Tai žmogus, kuris kalba Seimo antikorupcijos nariai, atstovaujantis verslo interesus Klaipėdoj, kurpiantis bylas, ir tai yra naujasis generalinio prokuroro pavaduotojas. Tai į ką yra keičiama? Vienas keičiamas į dar blogesnį. Tai negalima lyginti jo ir pono Neverio. Puiku, tai čia eilinį kartą rodoma, kad mes regresuojame. Tik mes tai regresuojame. Bent aš sutinku, kad yra tęstinumas. Tęstinumas. Korupcinis tęstinumas. Pavyzdys. Kalbam apie vidaus reikalų ministrą. Palaitį, taip? Žinoma, kokį jis yra padaręs, būdamas ten, kažkada gyvendamas, veikdamas Palangoje ar Klaipėdoje. Tačiau prisiminkim Furmanavičių. Kai buvo pastatytas žmogus su BSV šleipu, dirbęs Kauno holdinge, kuris nusinešė 14 milijonų žmonių litų. Tai jau yra tradicija, taip? Dabar Kėdainiuose vėlgi yra tradicija. Mes dabar kalbam apie Kondratyvą, kuris priminėjo bylas dėl mergaitės, sprendimus dėl mergaitės, o kas buvo jo pirmtakai? Prisiminkim tokį Jarašių, ar ne, teismo pirmininką Kėdainių, kuris, įsivaizduojat, vienu metu statė teismų rūmus ir tuo pačiu metu ta pati bendrovė UABas jam pastatė namą personalinį. Jis sudegė per šitą istoriją, bet dabar jis tokis permetamas į Panevėžio apygardos teismą, vėlgi tą, kuris dabar svarsto, suprantat, ryšiai. Ir ten vėl sudega, kadangi imasi talkint karaliui, kaip aš supratau iš tų įrašų paskelbtų, kalbėdamas su Gudu prasitarė tų Lazdijų teisėjų. Kad jis jau sprendžia tos reikalus. Tai suprantate, čia yra tęstinumas tradicija. Bet aš pasidžiaugiu, kad vis tiek per šitą istoriją visą, ypač per pedofilio šitą skandalą, šitie pareigūnai vienas po kito pradeda ir teisėjai degti. Kur sudegė? Vadinasi, Lietuva... Kur sudegė Kondratyva? Yra prieita tam tikra riba. Ir dabar arba... Tai ar jūs nematot, šitas, kad jokio... Arba nėra. Šita sistema grius... Tai kad negrius, ar jūs matote, kad ta sistema čia, išlaižo? Taip. Čia iš tikrųjų yra problema ir taip iš pirmo žvilgsnio tritum nesuprantama, nes iš tikrųjų šita pedofilijos byla žudikė, kur pareikalavo 4 žmonių gyvybių, jinai, žiūrėkit, kiek nusinešė prokurorų karjerų, kiek buvo po triuškinamų Seimo komisijos išvadų, tik buvo negavę daug nuobodų ir net išlikė iš darbo prokurorai ir galiausiai net buvo privestas atsistatydinti generalinis buvęs prokuroras Algimantas Valantinas. Tačiau byloj lūžis vis tiek neįvyko. Vis tiek generalinės prokuratūros sistema neįsivalė. Ir gavę šitą bylą Vilniaus apygardos prokuroras Ramūnas Šileika ir jo kuratorius Vilniaus apygardos prokuratūros vyriausio prokuroro pavaduotas Brunonas Maciulevičius, jie toliau simuliavo tyrimą ir nieko nepadarė ir tiesiog šitą bylą atidavė į teismą, net nebaigė iš esmės iki teisminio tyrimo. Tai kodėl? Tai klausimas yra, kodėl? Bandau paaiškinti, kodėl. Tai vadinasi, prokurorai, kodėl iš tikrųjų jie net savo karjerą aukoja savo gerą vardą. Ir net išeina iš darbo, kaip ir Šileika. Galiausiai nieko šitoje byloje nenuveikęs, Ramūnas Šileika pasitraukė iš prokuratūros ir išėjo nežinia kur. Kodėl? Matyt, visi gerai žino, kad čia gilintis labai pavojinga ir gali kaip arba prigerti baloje, arba užspringti žolės lapu. Ir todėl visi prokurorai, kurie yra profesionalai, jie supranta, kad tai yra labai pavojinga. Ir visi puikiai žino, jog visame šitame reikale dalyvauja pati įtakingiausia institucija, kuri stovi visiems už nugaros ir viską reguliuoja, tai Valstybės saugumo departamentas. Ir kad tai pavojinga tirti žino ir prokurorai, žino ypač gerai kriminalinės policijos biuras, o kadangi jis, kaip paaiškėjo vėliau,
slapta vykdė tyrimą dėl to, kad vis dėlto savarankiškai nuo tam tikrų institucijų dėl pedofilijos, tai baigės tuo, kad jų vadovų namuose ir darbe atliktos kratos, atrastas VSD provokatorius, neva slaptas liudininkas, jau dabar jau akivaizdu, kuris neva tai iš anksto viską informavo, padaromas toks šou, ir vėliau, kas dabar paaiškėjo, vis dėlto tas provokatorius melavo, patys tie, kurie jį atrado, dabar sako, kad jis melavo, tiesiog byla liko, kad gal kažkas dokumentus policijoje netaip suformino. Tai čia yra esminė saugumas. Ir iš tikrųjų dar Vytauto Pociūno byloje į klausimą, kas sieja šitos žmonės, kurie užvaldė valstybės saugumo departamentą. Buvo atsakyta, kagaibizmas ir žydrumas. Ir šitoj pedofilijos byloje Kauno labai platus atsivėrė žydrieji horizontai. O kur yra žydrieji horizontai, ten visuomet yra ir VSD pėtsakas. Tai yra tiesiog dviniai, kurių negalima niekaip išskirti. Kažką Tomai norėjai pridėti, bet... Man dabar kilo... nežinau, ar pridėta, ar ne. O man dabar kilo mintis, aš prisimenu vieną iš Dariaus frazių, kad po visų šitų veiksmų, tarkim, tų teisėjų pasitraukimų, teisėjų ir prokuratūros elitas nekreipė jokio dėmesio. Jie buvo išteisinti jų, kaip sakė Tomas, viršininkų lūpomis. Bet tyli ir Seimas, tyli visi. Kodėl? Kas yra tai nejaugi iš tikrųjų, mes turime netikėti valdžią, kuri mums aklai tvirtina, kad jokių korupcinių ryšių nėra, kad reiškia yra atsitiktiniai kyšių paėmimai 30 tūkstančių, atsitiktinės 4, dvi mirtis, atsitiktinės 2 nužudimai, reiškia Furmanavičius, Naruševičiai, Neusas ir Kedys atsitiktinai, kažkaip per daug tų atsitiktinumų ir visi tyli, visiems gerai. Na, matos, ką veikia Lietuvos parlamentas, iš tikrųjų mes piliečiai turėtume pradėti klausinės. Vienas kito ir tų žmonių, Seimas, jeigu ką, kuriuos mes rinkom. Yra Teisės ir Teisėtvarkos komitetas ir jo pirmininkas Stasys Šedbaras, Tėvynės sąjungos partijos narys. Tai dabar Stasys Šedbaras, kai dar drįso kalbėti viešai, pastaruoju metu, kiek aš girdžiu iš žurnalistų, jo nebeprisišnekina, jisai vengia viešai kalbėti, jis yra pasakęs, pripažinęs, kad generalinio prokuroro aukšti pareigūnai generalinės prokuratūros melavo Seimo komitetų pirmininkams dėl pedofilijos bylos, sakydami, kad tyrimas vyksta gerai, dar buvo visi gyvi tuo metu ir apgaudinėjo prokurorai raštu Seimo komiteto pirmininkus. Šitas Stasys Šedbaras pasako, kaip dalyką, kuris įvyko, bet turbūt mažareikšmis, ir galima gyventi toliau. Man labai patiko žodis atsitiktinis. Jeigu parlamentas gerbtų save ir gerbtų laisvą tautą, kuri tą parlamentą išrinko, tai Stasys Šedbaras turėtų pasakyti, kad tie žmonės, kurie drįso meluot, apgaudinėt Seimą, ir dėl kurių kaltės 4 žmonės žuvo, turi iš karto dinkt iš prokuratūros, o paskui aiškintis, kodėl jie taip darė ir keliamos bylos. Tai klausimas, tai kodėl taip nėra? Bet jeigu tyli, vadinasi, mūsų Seimas dėja neatlieka savo konstitucinių priedermių. Kur Arminas Lydeka dabar? Kai žmogaus teisės pažeidinėjamos Lietuvoje nuolat, mes turim žmogaus teisių komitetą. Bet ne, mūsų komitetas veikia kaip Kadyrovo žmogaus teisių gynėjai oficialus Čečenijoje. O disidentai, Nijolė Sadūnaitė, gina žmogaus teises. Vėl išeina Robertas Grigas kunigas, kunigas Alfonsas Svarinskas, sesuo Nijolė Sadūnaitė. Ir jie daro tą darbą, ką mes išrinkom parlamentą, laisvos tautos parlamentą. Mūsų laisvos tautos parlamentas iš tikrųjų lenda į tą krūvą, kurią čia pradžioje įvardyje Arnai. Jie slepiasi galvodami, kad ten yra šilta ir saugu, bet jie nebemato, kad tauta iš tikrųjų juos jau toj mėšlo krūvoj ir pradeda regėti. Tai jau yra iš tikrųjų faktas. Ką jie kalbės tie žmonės, konservatoriai, kurie ėjo kalbėdami apie moralę politiką, per rinkimus, ką jie atsakys tautai į klausimus, kurie dabar tautai kyla, bet juos nėra kam užduot, nes parlamentas nuo jų bėga. Čia rimti dalykai. Čia tarp kitko įdomus faktas, iš tikrųjų, jeigu teisingai prisimenu, Teisėtvarkos komiteto pirmininkas, ponas Šedbaras, iš pradžių labai piktinosi tuo, kas su mergaite ten daroma visa kita ir matė pagrindą. Ar ne? 3 dienas. Tyrimams taip. 3 dienas. Bet, mano, lygiai 3 matos, dienas. Jis, ir su ne juo vieninteliu kažkas tai gaivyksta. Nu, matyt, randa kažkokius būdus paveikti žmonės. O šiaip tai aš dar į šitą problemą pažiūrėčiau plačiau. Paminėjot Artūrą Zuoką, ar ne, kai jis priejas prie taksistų, aš jų
neteisintų to mokesčio nemokėtų jos, tai reikėjo sutarti. Bet ką jis pasakė, jau ne pirmas, sako, jums čia Garliavos nebus, ar ne? Ir jau ne, visą laiką tas žodis Garliava jau tampa bendriniu. Ir suprantat, ko bijo Seimo nariai? Jie bijo tautos balso, suprantat, jie bijo, kad pradės judėti masės. Jie bijo, kad dabar tie žmonės įkurs partiją ir įsivaizduoja, taigi jie gaus surinks daug procentų. Taigi, kuo daugiau procentų jie surinks, tuo daugiau elito bus nušluota tų, kurie sėdi Seime po kelias kadencijas. Tai yra realus pavojus. Ir už tai yra vadinami visokiai džodžiais ir panašiai. Ne, mes geriau apie tas, reiškia, politinės perspektyvas pakalbėsime kitose laidose. Dabar aš turiu nutraukti trumpam diskusiją. Nu, pinigas yra pinigas. Bet mes kalbėkime apie tai, kad jokių apsivalymų, jokių sumažėjimų korumpuotų teisėjų ir prokurorų nėra ir būt negali. Ir tada vadinasi vasario 13 dieną, tai bus pirmadienis, kada bus vėl atversta byla, kaip kaltinimą amžinatilsį Ūsui, jos nereikia versti, nes iš jos nieko nebus. Nieko, absoliučiai. Kad visi teisėjai vieni kitus uždangstys, užglaistys, jau mus sumurdys. O Latvijoje kai buvo? Nepavyko vis dėlto uždarstyti. Ir kas iš to? O pas mus pavyks. Kam ta reklama? Paimam 300 tūkstančių ir reikės reklamą. Ne, tada jau geriau 300 sąmokslo teorijoje reklama. Nes minutės, ar teismai Marina pedofilijos bylą, 16.73, taip, 16.74, ne. Vytautas Matulevičius, Darius Kulys, Tomas Dapkus ir Valdas Vasiliauskas. Taip, Tomai, mes turime lygiai 7.5 minutės. Ir štai mes prieš šitą dabar įsijungimą matėm, kalbant du asmenius, Berods Kutrevičių ir Keršį, kurie aiškina, kad teisė Venskienė turi sėdėti už nužudymus. Tai štai yra įrodymas Valstybės saugumo departamento dalyvavimo. Žmonės, kurie tai sako, kurie stovėjo rėmė Venskienę ir neva įsifiltravo ir dabar sako, kad jį organizavo viską, tuo pat metu jiems buvo iškeltos būtent vienam iš jų Valstybės saugumo departamente baudžiamoji byla. Tai žmonės, kurie buvo pakabinti, kurie buvo nusiųsti prie Venskienės namų ir kurie dabar kalba kažkokias pasakas. Tai yra faktas dokumentuotas prokuratūros, kad tuo metu jiems buvo byla. Tai štai jums dar vienas įrodymas, kaip viešoje erdvėje formuojama nuomonė, kurią daro Valstybės saugumo departamentas ir jo parankiniai. Aš, man patoli monitorius, čia tas, kuris tėvė mūsų, kuris toks tipiškas provokatorius. Iškart pastabės. Čia kaip tas, kuris Stankūnai tegynė, kad Venskienė yra nusikaltėlė, buvo teistas nepilnametės iš prievartavimo byloje. Mes kalbam faktą, tai yra faktas. Generalinės prokuratūros Justo Lauciaus nutarimas yra, kur sunaikinti jo pokalbį kuri byloje. Tai yra žmogus, kuris tuo metu, kai jis čia neva gynė Venskienė ir sužinojo ir dabar atsivertė, tuo metu jam buvo iškelta VSD byla. Gerai, jūsų paskutiniai pamąstymai. Tai gal iš tiesų tegul vasario 13 dieną koks nors teisėjas, Kondratjevas, Gudynas, Belekas, nu bet kas, bet kuris, Valys, Grina, tegul atsistoja ir pasako, kad įkalčių nėra, nėra čia ko tęsti ir nagrinėti tos bylos, Ūsos prigėrė, amžinatilsi Drąsius paspringo, viskas yra gerai, pedofilijos nėra, mergaitė atiduoti biologiniai motinai, išvežti kur nors, kaip kad jos pusėsere per dvi sekundės Šalaševičiūtė atidavė žmogui, kuris turi ar kelias baudžiamąsias bylas dėl vagysčių. Aštuonias baudžiamąsias bylas dėl vagysčių. Jam dukra galima iš karto atiduoti. Štai ne. Na, prašau, Vytai. Aš vis tiek įsitikinęs, kad šito dalyko, nežiūrint visų niuansų, nusivylimų, užgniaušti tikrai nepavyks. Nepavyks, per toli viskas nuėjo. Suprantat? Ir man pavyzdžiui, aš prisimenu Latvijos pavyzdį. Visi jį žinote, ar ne? Galima ir šiaip manyti dėl šios istorijos ir taip, žino tikrą tiesą tik tai tų įvykių dalyviai, ar netiesioginiai, kurių dalis negyvi, bet suprantat, kad yra, bet tas yra pasipriešinimas, patvirtina, kad iš tikrųjų tai yra, apie ką kalbama. O jūs pritarėt, kad teismai Marina bet žinot, kaip yra daug, kam vis tiek susidaro nuomonė, kad gal čia burbulas išpūstas ir tų pedofilų nėra ir panašiai ir problema neegzistuoja. Tai aš sakau, Latvijos pavyzdys. Kai pradėjo tyrti, paaiškėjo, kas buvo įsitraukę šitą dalyką. Premjeras šalies, vidaus reikalų ministras.
ministras, kiti žinomiausi šalies žmonės. Pas mus krikščioniškoj katalikiškoj taip, taip valstybėje M krūvoje premjeras įsitraukti į tokį dalyką. Jūs norit pasakyti, kad katalikai yra dorivingesni už protestantus, ar ne? Jeigu mes šitą kryptim judėsim, tai mes kai tik prisiminsim, kas taip, vyksta. Kai kur. Mes į daug ką atsakyti turbūt negalim, nes ne visada turim duomenų. Bet kas dabar yra akivaizdu, kad valstybės saugumo departamentas veikia už įstatymo ribų. Veikia kaip kriminalinė struktūra, nes niekur jokie įstatymai neleidžia valstybės saugumo departamentui manipuliuoti žmonėmis, manipuliuoti visuomenę, manipuliuoti žiniasklaidą. Ir tai, kad valstybės saugumo departamentas veikia kaip kriminalinė struktūra, yra iš tikrųjų didžiausia siauba šitoj viso istorijoje. Ir tai, kad mūsų prezidentė ir mūsų Seimas tai matydami, tai žinodami, šitos veiklos nesustabdo, tai yra taip pat kriminalas. Ir šitą kriminalą mes turim matyt, pripažint ir reikalaut, kad iš jo išeitume kaip valstybė iš šitos kriminalinės situacijos. Aš stabdau balsavimą, Tomai. Valdas paminėjo, kas juos sieja. Žydrumas ir KGB. Tai pasakė pulkininkas Vytautas Pociūnas prieš mirtį, prieš jo nužudimą Baltarusijoje. Kodėl puolama kriminalinė policija ir finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos vadovai, kurie buvo atėjo iš kriminalinės policijos. Dėl to, kad jie tyrė abi bylas Vytauto Pociūno ir pedofilijos. Jie būtent už tai yra puolami, nes priejo po savo nuodugnaus tyrimo prie tokių pačių išvadų, kaip priejo pulkininkas Vytautas Pociūnas, kaip priejo pulkininkas Vytautas Damulis, kaip priejo kriminalinė policija, KGB ir žydrumas. O ko jie bijo? Jie bijo to, kad jeigu dabar žmonės savo jėgom pasieks teisingumą, tai šitas režimas, neteisėtas, neteisingas režimas, okupacinio režimo pasiekmė žlugs kartu. Dapkau, neimkite rankas nuo staliuko. Už tai negali... Lietuvoje garliavos nebus. Už tai prašau negali, eiti į savo tiesioginės pareigas ir darbą. Už tai negali leisti, jog toks precedentas įvyktų. Jeigu šitas precedentas įvyks, jų režimas žlugs. Už tai jie tai gins iki paskutinio. Ar galima man paklausti Valdo paskutinę klausimą. Kad Marina, aišku, 1673, 1632 žmonės pareiškė, kad teisėjų klanas Marina pedofilijos bylą. Kitai būtų, o ar mes kada nors sužinosime pavardes, kas dangsto, kas leidžia Kondratievui, Kėdainių teismui, kas leidžia Panevėžio teismui taip elgtis, kas leidžia mėtyti tą bylą pirmin atgal trypti mergaitę, kas leidžia elgtis tai prokuroram ir valstybės saugumo departamentui, jeigu tam yra pagrindo. Jūs gal per daug norite sužinot pavardžių, nes iš tikrųjų... Taip, aš noriu, visa Lietuva nori valdės žinotas pavardės. Nes per daug pavojinga, jau buvo keturios mirtys. Ir iš tikrųjų, kuri ta jėga, kuri paveikė net prokurorus, teismus, ir elgėsi net prieš sveiką protą, prieš visuomenę ir prieš save netgi veikė. Tai yra Lietuvos teisės elite įsitvirtinęs pedofilų klanas. Kol kas galima žinomas tik tai inicialai. Tarp kitko... Tai yra advokatas buvęs Aukščiausio teismo pirmininkas ir prezidento patarėjas R.A. Advokatas, buvęs aukščiausio teismo pirmininkas ir prezidento patarėjas. Teisėjas ir prezidento patarėjas, advokatas R.A. Advokatas. Bet ar taip galima, teikti? Advokatas G.L. Advokatas G.L. Girdėjau, kad tai nelietuviška pavardė. Uh-huh. Aukščiausio rango teisėjai Č.J. J.J. Aukščiausio rango teisėjai Č.J. Retinicinį identifikuos. Taip pat teisėjai A.A. R.V. V.V. A.A. R.V. V.V. Vienas iš jų taip pat politikai A.S. Tiksliau pasakius, du žinomi politikai A.S. Du žinomi politikai inicialais A.S. Taip. Taip pat V.S.D. pareigūnai L.J. VSD pareigūnė LJ ir AM. Ir AM. Ir taip pat labai darantis karjerą STT pareigūnas DB. DB. Kol kas anksti sakyti, kad kada nors paaiškės šitų inicialų tikros pavardės, matyti tik tada, kai
generalinio Lietuvos prokurorų arba aukščiausio teismo pirmininko taps tokia asmenybė kaip Neringa Venckienė. Todėl jos labiausiai ir bijosi šitą visą gaują. Kągi, mylėjai, tiek šiam vakarui, susitiksime lygiai po savaitės, ketvirtadienį 18.55. Tikėsimės, kad na, bent jau per ateinančius kelis mėnesius mes šiek tiek pakelsime kojas iš tos dvokiančios krūvos.